kad jisai, žinai, kad būtų pikol, kad, pavyzdžiui, pi pardė padarytų moteriškai lyčiai. Arba prisida ir šyka. Taip, jūs, ką dar sugalvosi? Pavyzdžiui, panaudoti, pavyzdžiui, pasidėti keturis Tai gerai, tai komandas įkelk pasiūlymą į forumą. ir iš šiknos tas pavanduo teka. Jis galbūt jisai bus žiūrėtas. Aš nurekordinau šitą. Širgi.